Gyvenimas yra be galo įvairus, kiekvieną dieną naujos, skirtingos situacijos ir atitinkamai emocijos. Jeigu esame neutralūs, mes atspindime tai, ką matome. Stebėdami besišypsantį žmogų, patys imame šypsotis, matydami išsigandusi, pajuntame baimę. Todėl, kai tik aš galiu, aš stengiuosi nematyti neapykantos. Pats faktas, kad neapykanta tapo prekę arba netgi verslu, kuriame pinigai yra vienintelis tikslas, tampa vis akivaizdesnis. Įprotis prekiauti neapykantą daro pačią jos pateikti vis labiau šiurkščią, neapgalvotą ir banalią. Vienas gana žinomas Klaipėdoje žmogus kartais atsiunčia man nuorodų į tuos, kurie šią priekybą užsiima. Kviečia virtualus pašnekovus kartu nekesti kažko, žinoma, už pačių pašnekovų pinigus. Kaip atpažinti tokią prikeivį neapykantą? Labai paprasta, jų veikla visada turi aiškę schemą. Dar vienas ryškus ženklas – piniginis aspektas, kuris eina raudona gija ir visada yra akivaizdus. Pavyzdžiui, jeigu kovojate prieš mėlynųjų banginių žudymą ir renkate aukas, keista matyti, kad kvietimas paaukoti šitai kovai atsiranda net tada, kai, tarkime, miršta popiežius arba įvyksta koks nors kitas visuomenė dėmesį pritraukiantis įvykis. Tai rodo, kad svarbiausiai čia yra pats procesas, o ne tikslas. Apie banginius ten senai nieko nebelykia, jie apskritai kada nors ir buvo. Sumokėkite mums už elektrą, kitaip neturėsime su kuo kovoti prieš baisius banginių žudikus. Mes užsidarysime. Ne, jūs neužsidarysite. Jūs gelbėjate ne banginius, jūs parduodate neapykantą jų žudikams. Po tam elektros sąskaitų apmokėti nereikia. Kai tavo prekė yra neapykanta, rezultatas nesvarbus. Kai aukų rinkimas prasideda nuo tokio informacinio preteksto kaip popiežiaus mirtis ir jį lydi frazė, pavyzdžiui, tegul tas senis dega pragare, kyla rimtų abejonių dėl kviečiančiojo aukoti ir aukojančiojo psichinės sveikatos. Tai neapykantos infekcija. Kas šiandien bus nekenčiamas, visiškai nesvarbu. Lygiai taip pat, kaip Coca-Colos vadovui, nesvarbu, ar saldų gėrimą išgers vaikas, kuriam cukrus kenkia. Svarbiausia, kad nusipirktų. Kaip aš jau sakiau, mes atspindime, mes kaip veidrodžiai. Žiūrėdami į pateiktą neapykantos objektą, mes patys pradedame užsikrėsti. Perimdami svetimą neapykantą, kurios mūsų gyvenime net nebuvo, mes prisipildome ją save. Galima filosofuoti, ar tai gerai ar blogai, bet yra paprastas būdas pasitikrinti. Ar norėtumėte, kad jūsų vaiko širdis būtų užpildyta neapykanta dėl popiežiaus mirties ir kad jis iš savo taupyklės atiduotų monetą tam, kuris išmokė jį nekęsti? Širdį reikia užpildyti meilę. Siekite tais, kurie kviečia mylėti, o ne nekęsti. Tada net jei ir būsit apgauti, jumyse vis tiek užgims meilė, o ne neapykanta. Svarbu ne tai, ką mums davė, svarbu, kuo mes patys užsipildėme. Patikrinkime. Jūsų vaikas nupirko bandelę Elgetai prie parduotuvės. Jo širdys paskatino jį taip padaryti iš meilės. Ar svarbu, kad ta Elgeta pasirodė esanti netikra? Vienu metu mylėti ir nekęsti neįmanoma. Tai kaip bandyti virti lede. Galų gale laimi kažkas vienas. Neapykanta griauna, meilė kūrė. Ir pasirinkti neapykantą dažnai paprasčiau, juk griauti lengviau nei statyti. Svarbu, kuo mes užpildome save, tuo mes ir tampame. Kokią kelią pasirinkame? Kurti ar griauti, mylėti ar nekęsti? Patarimas paprastas, pamatę bet kokį įrašą, paklauskite savęs, man siūlo mylėti ar nekęsti. Nesidairykite ten, kur kviečia į neapykantą. Neduokite savo žvilgsnio, savo širdies tiems, kurie prekiauja neapykantą. Pamatę tokį prekeivį, nusisukite. Sustabdė srautą neapykantos savyje, stabdote jį ir pasaulyje.